مجبور انا ساكي بالليل تناخو دريكو كورفا بيجات ناخو ساكو كورفا تناخو بيكس بتاعت بيت بارتوز فايكش تناخو بريكتس الكوولي بلي الكوول ناخو بس مانتي بولا بلي تستبري ناخو بيزدو نيسو بلي بيت بارتوز با فايكشيس ناخو بجيسي بفوت كم بيزا ترودو ير بوخو بس بلي انا كيفالي تستبري فا بلي بجيسي بير لانغا Sovi šaltuvė, šaldytuvė, žmonės perka. Skanu būtų išgerti. Nu, bet man žmona sakė, nahu negerti. Tai nahu ir negersi. Nebibi, nahu. Pas man valia, blėt, kaip geležinė, nahu. Pas man valia, kaip pazūkė ausės, nahu. Atpizdu, nahu. Eina iki parduotuvės pradėti. Iš arčiau pasižiūrėjęs, ir jeigu atsisakysi, bus baletai biškai bus stipresnė. Žiūrėk, blės, kiek čia kur vadėjai visi, vodkytė perka, skanutėlė, pažiūrėt, kiek pinigų turi. Yra biškė, o, pizdu, nusipirksim buteliuką, ir tada bus jau zaibysnė. Ir tada pasidėsim iš šalituvą, nahu, bus blėt ramu, nahu, savė šalituvė buteliukas, ir galėsiu vas sakyti, o, pas man tai valės taip ir turi, va, šalituvė buteliuką, bet nahu, negeriu. Va, žiūrėk. O, žiūrėk, kaip žmonės perka. Ai, kokia šaldutė skanutė. Dar paskaičiausim iški pinigėlį. A, pizdu, užteks. Daug man buteliuką. Mergaitė, daug buteliuką. Arielkas. Gerai, tu atnešim buteliuką. Man prieš šalia savinėsiu jam į toletinį popierį, kad jeigu ką apsitrėsit, viską galėsit tu savo lytį išgėlės. Ačiū tau, mergaitė. 10, 20. Uuu, va dabar va, viskas, nahu, va dabar tai aš, nahu, stiprusios, nešuos buteliuką, ale hui negeriu.